저기요. 저거 먹을까? 아무 상관 없어. 저거 먹으시다 본 나름. 일부동. 이 대튼 곰팡. 그리고 마스스 버건, 모짜렐라, 일컬러트. 안 감아. 네. 폴리키 브라소. 안 감아. 여름. 안 감아. 폴리키. 아프림 씨 곰팡. 다음 옷 있어요. 등에 곰팡이. 이거 누구 버리고 있어, 내가? 너? 다음 아리카 너? 아싸비야나. 그거 아리카 다음 옷 만나는 사람? Ну, сегодня говорю, что подвале, да, дядя, скажу, что ганашка. Все, что сбандали, съесть нас, ты тобула, с кагалю вам посакить. Так, я аж по-другому, ты до всех вопрос кирю веду. До всех ты вам. Полки крыши там. Ты продарить, ну, кричу продарить. Мачо, нет, гиду нам скорее, а здесь везло. Йо, чем? Aš kaip verchas valgiau, krevetės, lašišas, žuvį, mėsą, picas, o čia valgau duoną ir laimingas esu. Žuvį, mėsą, picą. Jau net prie žmonės neįkėda, kad mergina bydla. O, tu pydarė, čia visas valandas natūralės. Ir aš čia atsigaunu, nu, nes aš jau buvau prisisvaigus kažkokių dalykų, kur man nereikia. Nu, ką žinau, vėliau, pažiūrėsim laikas valandas, dabar nėra. Нет. Тут же надо было, тут же мисочка. Смотришь, мисочка, что хэм. Реве, реве, а ты че, французский кеуля? Реве. Реве, кра-кра. Крю-крю, ты че дрожали тут так? Герой, так я это дали мне. Поемся аж пара габалюка луриной. Манду. Ты. Ну, гал, рожь, да, да. Что? Чудесно. Герой, иди. Čia yra mano burgeris. Čia yra mano burgeris. Greito varianto užkandžiai. Patrauk ragu. Kai esate mašinoj, norit pavalgyti, esat keliaujantys, nežinot, kur apsistosit, gal taupat pinigus ir nenorit leist ant viešbučio. O gal tiesiog bandot išsurvaivint ir savo skilsų survaivinimo, tai čia kaip pasidaryt su muštiniu, kuris bus skanus, neturint jokių įrankių ir nenorint į maką. Štai šitie jau revio, tai yra kiaulienos kumpi, revio, visavo bandelę, o tau vieną įdėt? Nu, gal du, jaugi, whatever. Kažkai whatever. Koks skirtumas? Tai prilaikyk bandžiai taip, kaip tu... Tai gerai viskas. Prilaikyk taigi. Jau tu paėmė. Tai taip, bet tu prilaikyk neiškistų. Gerai. Štai, mes atsidarom kišinėlę ir įdedame šitą revio, mano merginai, gydrai. Taip. Gerai, tizinai. Mes galim rinktis, ar norim agurkėlį net. Ar mes norim salotų. Aš tik agurkėlį. Ar mes norim mozarelos. Aš agurkėlį tikrai. Štai aš parlaužiu. Aš tas agurkėlis, jisai tikras skatina. Mes turime peilį, jeigu ką, mes galim prapjauti. Čia dabar gidrojta, čia dabar gidrojtina. Aš gal užkasiu, aš tiesiog salotų prisikimšiu čia nais, jeigu galim atidaryti. Mes jas. Nu. Tai, kur dabar čia tas kamštelis agurkėlių? Tas agurkėlių bus, štai čia jis. Kuris nesuvalgia čia batono gabalėlio. Didžiai mach pristabliait. Iškis kojas. Ir viskas, štai pas manis muštukas yra. Kumpis, agurkėlis ir nuėdės mozarelos iš tikrųjų. Taip. Aš įsidėsiu salotų ir mozarelos gabaliukų. Pažiūrėsim, kaip bus. Čia reikia nupilt man, čia reikia vat nupilt. Ką? Eik nupilt. Tai aš čia... Vėlgi. Niekas nemato. Čia laukas. Reve, reve, tai čia prancūziškai svinina. Kiaulieną, kaip sakant. O, dieve, kaip sunku taško gyventi iš tikrųjų, kad jūs žinotumėt. Nu, blėt. Taigi. Nupyliau. Tai mozarela? Taip. Pragausi vieną? Taip. Ant kamerų. Labai skanu. Nu, labai. Labai paprastas skonis. Labai. Tikrai. Taigi man gal du gabaliukus. Ant kamerų. Taigi, man du gabaliukai. Aš siunčiau tris. Tris, okei. Tris, Vitalijos sumuštinius, Milane. O čia tik pomidorų, tiesą sakant. Aš šiuos keturis įsidėsiu, kodėl? Kad man įsidėjo reikia daug energijos. Aš šiandien būjų. Ir?
salotų, aš norėčiau vis tiek, bent jau biškutį. Na ir kaip tos užsienis? Visi tai tiesiog mašinai, tik bizdomnėje gatovyti vodinę, benamiai šiandien gamina. Taigi, aš prisikimšu dar salotų savo. Delicious. Probably the best sandwich in the world. Mhm. Labai gyvus. Sveikas. Nice. Atsikandau tik tai dabar sūrį ir salotų. Kas jau pavykim vidų? Nu kandžiu visus salotas. Mas vėl šiuo šiandien žiauriai. Taigi, dabar ką su kumpiu. Nu, gal su agurkėliu raugintu kumpiu. Man didžiausiai kumpiu. Su ko? Su raugintu agurkėliu būtų skaniau kumpis. Tikrai taip. Salotas. Šitas mes valgom tiesiog taip. Jis labai sultingas, maistingas ir labai skanimas. Kartais kaip braškis skonio, kartais kaip obolio kažkokio tokių poskonį turi. I love that. Yra vienas mažas agurkėlio gabalėlis, aš jį paimsiu. Kol visi McDonald'e valgo nesveiką maistą, mes valgom visi sveikesnį. Taigi, viso gero. Pamaniau. Taip.